Labas vakaras. Jūsų dėmesio laukia init naujienų tarnybos parengtos žinios. Trumpai ką matysite. Nepaisant šalčių, Vilniuje prie Rusijos ambasados paminėtos ketvirtosios Krymo aneksijos metinės. O Kaune pagerbtos kruvinų žudynių Maidane aukos. Vietoj katalikiškos gimnazijos licėjus steigianti Kauno valdžia negali pasakyti, kiek jis gyvuos. Gyvūnų gelbėtojai su siaubu laukia pavasario, kai gatvėse atsidurs ištiso šuniukų vados. Stringa Laisvės alėjos rekonstrukcija. Dar viena kriminalų knyga apie Kauno mafiją, šį kartą agurkiniai. Kriminalų rubrika 112. Penkios ugniagesių cisternos gesino medinį namą Vilijampolėje. Nepabūgę arktinių šalčių, keletą socialiai aktyvių žmonių prie Rusijos ambasados Vilniuje susirinko paminėti ketvirtųjų Krymo aneksijos metinių. Laikydami vėliavą su Krymo totorių herbu, mitingo dalyviai siekė atkreipti dėmesį į Rusijos agresiją. Mitingo dalyvis Leonardas atėjo į mitingą prisimindamas Lietuvos okupacijos istoriją. Siekiam primint, kad Krymas yra okupuotas ir aneksuotas. Ir kad tai neturi būti pripažįstama. Iš Rusijos ambasados nelabai tikiuosi, aš manau, kad svarbu priminti. Aš nelabai matau iš viso dialogo galimybės su Rusijos. Čia daugiau yra mums patiems laisvo pasaulio, kitoms laisvo pasaulio šalims, kad šito nepamirštų. Protesto akcijoje dalyvavusios Seimo nario manimų Rusijos agresiją įmanoma pažaboti tik kuo aktyviau ir dažniau ją reaguojant. Aš labai džiaugiuosi, kad liberalus jaunimas prisiminė ir su draugais iš Ukrainos sukvietė mus čia. Priminti, kad prieš 4 metus Krymas buvo okupuotas. Ir užmiršimas yra suteikimas mandato agresoriams toliau veikti, jeigu Europa nesilaikys savo prisimtų sankcijų. Jeigu leisim tam užmiršimui, kaip sakyt, tai buvo seniai, užmirškim, toliau prekiaukim, kaip niekur nieko, pradavinėkim Siemens turbinas, tai mes būsim sekantis tiesiog. Ir todėl mes turim priminti ir visais lygiais. Ir visuomeniai, ir ačiū jums, kad atėjote patransliuoti, ir kartu politiniu lygiu kartoti, kad sankcijos nesibaigs to, kol nebus gražintas Krymas, kol nesibaigs samdinių vykdomas karus Donetske ir Luhanske. Tikiuosi, kad nervai kažkam toje ambasadoje jums už nugaros bus šiandien šiek tiek patampyti. Akciją inicijavusio Lietuvos liberalaus jaunimo lyderis tikisi, kad aktyvūs pasaulio piliečiai neleis pamiršti Krymo okupacijos. Nors prabėgus 4 metams jokių pokyčių neįvyko, pasaulis į Rusijos agresiją ėmė reaguoti daug aktyviau nei anksčiau. Mes nepritarėm Krymo aneksijai, Krymo okupacijai ir gal pradėsim visuomenėje gyvesnę diskusiją. Prisimint žmonės, kas įvyko prieš 4 metus, nes manau, kad tai aprimo truputį kalbos ir biškai pasitraukė šitą temą iš visuomenės gyvenimo, ko neturėtų būti. Panašios akcijos yra organizuojamas tiek Jungtinėse Amerikos valstijose, Vašingtone ir Toronte, Turkijoje, Stambule, taip pat Helsinkėje, Suomijoje ir bent jau mūsų paskatinti, tai taip pat jaunieji liberalai Taline, Estijoje pradėjo vykdyti taip pat tokio tipo akciją. Nepaisydami stingdančio šalčio prie Rusijos ambasados vartų, Ukraina palaikantys jaunuoliai stojo daugiau kaip valandą. Ne tik stovėjo, bet ir giedojo Ukrainos himną. Šiandien merla Ukrainai, nei slava, nei volia. Šiandien, bratė, molodijai usmichnėce dolia. Kaune paminėtos Maidano žudynių metinės. Prieš 4 metus kruvini įvykiai Ukrainoje sukrėtė visą pasaulį. Ta kart kovojant už Ukrainos laisvę žuvo virš 100 žmonių. Šventosiomis mišiomis ir gėlių padėjimu prie Ukrainos išvadavimo vado pulkininko Jevgeno Konovalco atminimo lentos Laisvės alėjoje prasidėjo Maidano įvykių minėjimas Kaune. Tylos minute pagerbta žuvusių Ukrainos laisvės kovotojų atminimas. Prieš 4 metus vasarį Kijeve Maidano aikštėje žuvo daugiau kaip 100 žmonių. Jie vadinami dangaus šimtine. Tų įvykių liudininkas buvę žiaurių žudynių epicentre ir medicinę pagalbą teikęs Volodymyr Sokol šią dieną dalijosi savo prisiminimais. Noriu pirmiausia pakviesti prisiminti ir įsidėmėti tuos išskirtinius žmones, kurie iš tiesų sukūrė Maidaną, be niekieno paramos organizavo apsaugą, maitinimą, medicininę pagalbą ir paskatino visus tuos unikalius procesus, kurie dėja virto tokia tragedija. Taip pat kviečiau visus įsižiūrėti į žuvusiųjų už Ukrainos laisvę ir nepriklausomybę veidus. Turiu laikraštį išleisto tomis dienomis, prieš 4 metus. Ten jam žinti visi tie žmonės, visa dangaus šimtinė.
Этой газете уже 4 года, и там все эти лица, вся небесная сотня. Šių žmonių auka, pasak Kauno ukrainiečių bendrijos vadovų, primena, kokia didelė yra laisvės kaina. Jie padovanojo pasaulį, galima pasakyti, tai jeigu taip trupučiuką su pafosu, kad jie padovanojo viltį, kad ne viską prarasta, kad kiekviena valstybė gali tikėtis, jeigu yra tokių įvykiai, atrasti savo tą teisingumą. Būtent 2014 m. vasario 18 dieną Ukrainos sostinės centre, kuriame jau keletą mėnesių vyko prieš šalies prezidentą nukreipti protestai ir prasidėjo žiaurios masinės žudynės. Ši Kijevo Maidano aikštėje įvykusi tragedija ukrainiečiams yra vienas skaudžiausių šiuolaikinės šalies istorijos įvykių. Kauno valdžia be jokių skrupulų išgūjusi katalikišką mokyklą iš Panemunės ir ten steigianti licėjų, tėvams negali atsakyti, kiek šis padalinys gyvuos. Tėvams klausiant pateikiamos skirtingos versijos. Kauno valdžia intensyviai ieško mokinių ir darbuotojų KTU inžinerijos licėjaus padaliniui Panemunėje. Inžinių tarnybos duomenimis vyksta pokalbiai ne tik su šiuo metu Žaliakalnė veikiančio licėjaus darbuotojais, kad jie sutiktų važinėti į Panemunę. Bet ir dabartiniai Švento Mato gimnazijos pedagogai sulaukė valdžios atstovų prašymų pasilikti dirbti tame pačiame pastate, kur veiks jau nebe katalikiška įstaiga. Tačiau tėvams labiausiai rūpi kitkas – mokyklos stabilumas. Deja, aiškaus atsakymo jiems pateikti negali net ir švietimo skyriaus vedėjas. Jis tikina, kad bent 2 metus įstaiga tikrai veiks. Nesugalvosit pakeisti vėl kažką, tai ten naują mokyklą, po 5 metų vėl. Žmogus planuoja jas pasiuotis. Taryba yra apsisprendusi dėl bendro ugdymo įstaigų plano iki 20 metų. Kaune, Vaidoto gatvėje 11 numeriu pažymėtame pastate veikianti mokykla vis reorganizuojama kas kelerius metus. Tad tėvams neramu, kiek patvarios šios naujosios permainos. Galima būtų pacituoti gerbiamą švietimo skyriaus vedėją dabar, ką jisai tai sakė. Eilinis žmogus planuoja, o dievulis juokiasi. Tai toks jausmas, kad dievulis tai yra turbūt steigėjai arba Kauno miesto savivaldybė, kuri nusprendžia vienu laikotarpiu, kad mokyklą nustekentą atiduodam, neišeina jos išlaikyti, nes vaikai masiškai bėga, kaip buvo prieš tai situacija. Tiesiog buvo turbūt nesuvaldyta situacija tiek su personalu, tiek su visa kontrolė. Po to perdavė atsėti jau kitam steigėjai ir dabar staiga jinai vėl atsiimama. Pastatė ant kojų, kažkas kitas smagu atsijimt. Du turbūt, kad taip. Toks dviprasmiškas reikalas. Kauno vicemerei Rasai Šnapštienei išgirdus tokį klausimą reikėjo kurį laiką gerai pagalvoti. Kiek metų tas licėjus čia gyvos? Yra savivaldybė, turi viziją kažkokią, na kiek metų čia bus tas licėjus? Būtent KTU inžinerijos licėjus. Nu, manau, kad labai ilgai. Savivaldybės atstovai nekartą bandė išsisukti nuo aiškaus atsakymo. Keleriems metams yra sudėlioti KTU inžinerijos licėjaus veiklos planai Panemunėje. Tai kiek metų dabar tenais bus inžinerijos licėjus? Pagal planą, kiek steigėjas nuspręsti, kad bus? Panemuniečiai nekartą kalbėjo, kad naikinti katalikišką įstaigą užsimota vadovaujantis asmeninėmis vieno žmogaus ambicijomis. Kai kurie gyventojai ir net Seimo nariai be užuolankų bedė Kauno mero Visvaldo Matijošaičio pusėn. Įtariama, kad čia vieta susidomėta ir dėl itin didelio net 5 hektarų sklypo. Jungtinių tautų pabėgėlių agentūros iniciatyva knygų mugėje surengta diskusija pabėgėlių ir migracijos krizės atspindžiai mene. Savo įžvalgomis dalyjosi režisierius Oskaras Koršunovas, fotožurnalistas Artūras Morozovas, istorikas Tomas Balkelis. Jungtinių tautų pabėgėlių agentūros atstovė Renata Kuleš atkreipė dėmesį, kad panašiai kaip ir kadaise per antrąjį pasaulinį karą, taip ir šiandien milijonai žmonių pasaulyje susiduria su panašiomis neįprastomis aplinkybėmis, ieškodami apsaugos kitur, taip pat ir Lietuvoje. Pabėgėliai tada ir pabėgėliai dabar. Tai yra labai panašios istorijos. Tai tiesiog yra tie patys žmonės, paprasti žmonės, kuriems teko iš tikrųjų patirti labai neįprastas situacijas. O Lietuva taip pat reikia mums dar galvoti apie tai, kaip geriau ir efektyviau integruoti tuos žmonės, kad žmonės galėtų savimi pasirūpinti ir čia gyventi su savo šeimomis.
priemonių tų reikia daugiau ir reikia tokio, kaip ir mes sakome, pabėgėlių integracijos plano ir labai labai konkrečių veiksmų, kuriuose irgi ir savivaldybės, ir vietinės bendruomenės turėtų savo vaidmenį, nes integracija nevyksta kažkur. Integracija nevyksta mums nematant ar mums nedalyvaujant, integracija vyksta tarp žmonių. Jungtinių tautų atstovės teigimu, per 20 metus Lietuva priėmė ir suteikė apsaugą tik kiek daugiau nei 1500 pabėgėlių. Lyginant su kitomis Europos šalimis, tai labai nedaug. Nevyriausybinių organizacijų duomenimis šiuo metu mūsų šalyje gyvena nedaugiau kaip 1500 prieglobstį gavusių asmenų. Artėjantis pavasaris gyvūnų gelbėtojams skausmas. Kaip ir kiekvienais metais ir šiemet globos namai laukia užplūstančių naujų vadų. Tik gimę mažyliai be gailesčio metami lauk kartu su mamomis. Gelbėtojai prašo žmonių būti sąmoningais, nemesti ir juolab nežudyti gyvūnų, o kreiptis pagalbos į juos. Sterilizuoti galima ir už simbolinę kainą. Linksmakalnyje esančiuose gyvūnų globos namuose vienu metu pietų, pusryčių ir vakarienės metas. Gyvūnai šeriami kartą per dieną, todėl gana sočiai. Kaip smagu! Tačiau keturkojams labiau reikia ne maisto, o šeimininkų meilės. Visi šitie nelaimėliai būtent jos ir neteko, o gal ir apskritai neturėjo. Todėl kiekvienas vartelius pravėręs svečias sutinkamas garsų lojimu. O štai šie mažyliai netrukus tikrai sulauks papildymo. Artėjant pavasariui, be širdžiai žmonės negailestingai meta tik gimusius šunelius kartu su motinomis arba atsikrato dar besilaukiančių kalyčių. Kodėl nesirūpina sterilizuoti, priežasčių ne viena. Vieni įvardina taip, kad būtent finansai spaudžia, nors iš tikrųjų, kai ieškai, tai yra tų būdų. Tose pačiose prieglaudose galima kreiptis tikrai ir pigiau. Šitą dalyką padedam atlikti vien todėl, kad žmogus jau nori ir sprendžia tą problemą. Kiti to nedaro todėl, kad nenori eiti prieš gamtą. Tai, o po to šuniukus, kai skandina ir naikina kitais būdais, tai mes skaitom, kad ta sterilizacija yra būtent humaniškiausias būdas mažinti tų beglobių gyvūnų kiekį. O reikia labai nedaug. Nenorint mažylių užtenka paskambinti bet kurią gyvūnų globos įstaigai ir sterilizacija bus atlikta už simbolinę kainą. Jie gali kreiptis net ir mūsų prieglaudą, mes tikrai už simbolinį tą mokestį padėsim sutvarkyti, sterilizuoti, mes turim savo veterinarinį kabinetą, turim savo gydytojus. Šiuo metu gyvūnų globėjams tenka plušėti gelbstint išmestus iš namų ir sušalusius keturkojus. Dabar šiuo metu labai dažnai atveža per trenktų šuniukų, sušalusių šunelių, nes dabar vat, ypač kai vat, atšalo orai, tai tiek žmonėms tas pačios problemos, tiek šuniukams tas pačios problemos. Mūvdavo atveju, kuomet net prišalė šalikeliai būna, tie šuneliai guli, atsivežam visus, kaip sakome, gaiviname. Gydytojas stebisi žmonių nesamoningumu, bet kokiomis sąlygomis šunis laikyti pririštus. Net yra toks atvejis, kada kalytė buvo atsivedusi, būtent irgi mažuliukė, pupsuliukė, atsivedusi šuniukus budojinai, pati auginta prie grandinės. Ir tos šuniukus būtent dėl tos grandinės mažuliukus užtampius negyvai. Šiuo metu penktojoje kojoje šeimininkų laukia beveik 300 beglobių. Per mėnesį pas naujus šeimininkus iškeliauja daugiau nei 100. Tačiau ne visiems panorėjusiems gyvūnai dovanojami. Pirmiausia, žiūrima, kad žmonės būtų atsakingi, todėl kurį laiką dovanotasis ir naujieji šeimininkai stebimi. Penkta koja subūrė seniorus gyvūnus priglaudusių šeimininkų klubą, kurio nariai bendrauja tarpusavyje ir dalijasi savo įspūdžiais. Galutinai stringa tolesnė Kauno Laisvės alėjos rekonstrukcija. Iš konkurso pašalinta bendrovė Hidrostatyba kreipėsi į teismą. Kauno savivaldybė ją kaltina siekus bet kokiomis priemonėmis laimėti konkursą ir pateikus galimai tikrovės netitinkančius dokumentus dėl Laisvės alėjos skirto granito kokybės. Kada bus tęsiama, o tuo labiau baigta Kauno Laisvės alėjos rekonstrukcija, nežinia. Mat procesas stringa teismuose. Dar praėjusių metų pabaigoje Kauno miesto savivaldybė sulaukė 4 pasiūlymų dėl Laisvės alėjos rekonstrukcijos. Vertindama statybos kompanijų pasiūlymus, savivaldybė sako didžiausia dėmesį skyrė siūlomo granito kokybei, kuris sudaro apie 25% visos rekonstrukcijos kainos. Bendrovės Hidrostatyba pateikti granito technines charakteristikas patvirtinantis dokumentai sukėlė įtarimų. Sausį savivaldybės atstovai kreipėsi į laboratoriją,
kuri buvo nurodyta bendrovės hidrostatyba dokumentuose kaip granito techninės charakteristikas patvirtinančių dokumentų išdavėja. Paaiškėjo, kad remiantis jos duomenų baze, minimi dokumentai nebuvo išduoti. Tuomet bendrovė hidrostatyba buvo pašalinta iš konkurso. Įmonė kreipėsi į teismą ir šis iškart pritaikė laikinasias apsaugos priemonės ir sustabdė visas viešojo pirkimo procedūras. Savivaldybė dabar prašo Teisėsaugos panaikinti šias priemonės. Kriminalinių knygų autorius Dailius Dargis pristatė jau 7-ąją savo knygą. Šį kartą atskleidžiamos agurkinių gaujos nusikalstamo verslo peripetijos. Kriminalinė agurkinių odisėja – tai jau 7-asis kriminalinė tematika narpliojančio žurnalisto Dailiaus Dargio kūrinys. Šio knygoje ne tik agurkinių grupuotės bei jos lyderio Sauliaus Veličkos agurko gyvenimo niuansai. Apie vaikystę mokyklą nori pasakojęs dabar už grotų dienas leidžiantis grupuotės lyderis, atvirauti apie šeimos narius, o ypač vaikus, nebuvo linkęs. Labai nenorėjo pasakoti apie savo šeimą. Iš tikrųjų, labai nenorėjo pasakoti apie savo šeimos narius, tarkim, savo pirmos santuokos vaikus, dabartinę žmoną. Jis to labai nenorėjo ir reikėjo labai kalbinėti, kad apie tai kalbėtų. Žinutė pagrindinė yra knygos apie probleminį Kauno jaunimą, kuris neradęs savo vietos šiame pasaulyje, tiesiog nusprendė išvykti į Europą ir užsiimti įvairiausių pobūdžio nusikaltimais. Kokio pobūdžio tie nusikaltimai, tai prasidėjo nuo tarkim, smulkiausių ir viskas persivertė, tarkim, arba persikreipia, tarkim, į aukščiausių lygio nusikalstamus dalykus, tai yra narkotikų kontrabanda. Narko verslo veikėjai iš Lietuvos nekartą buvo aptarinėjami Skandinavijoje ir kituose Europos kraštuose. Manoma, kad šios iš Kauno kilusios narkomafijos verslas nešė įspūdingas pinigų sumas, perkopusias $1.5 milijardo. Tačiau pareikalavo ir daug aukų. Pasak knygos pristatyme dalyvavusio buvusio Lietuvos policijos generalinio komisaro Visvaldo Račkausko, tokios knygos itin reikalingos kaip prevencija. Skleidžiamas visas procesas, narko biznio procesas, kuriame dalyvauja arba sutinka dalyvauti labai jauni žmonės ir nepamatuoja, neįvertina, kas jų laukia, neįvertina to, kad jų veikla žudo kitus žmonės. Tiesioginė prasme ir netiesioginė prasme naikina jų galimybės gyventi, naikina jų galimybės turėti ateitį apskritai, netgi nužudo. Todėl manau, kad tokios knygos tikrai turi būti rašomos. Dailius Dargi šiai knygai medžiagą rinko beveik 10-metį, dažnai susitikinėjo su Kauno agurkinių gaujos lyderiu. Parašęs jau 7 knygas, ateities planų autorius neatskleidžia, tačiau kriminalinės tematikos padėti į šalį neketina. Dėl savo knygų ir publikacijų Dailius Dargis nekartą varstė teismų duris. Labiausiai jo kūryba kliuvo iki gyvos galvos nuteistam Henrikui daktarui. Tačiau visas šias bylas knygų autoriui pavyko laimėti. Kriminalo rubrika 112. 5 ugniagesių cisternos gesino medinį namą Vilijampolėje. Avarija Kauno savanorių prospekte. Ir kaip senolė nesileido apgaunama tariamo komisaro. Šiandien popietė 5 gaisrininkų autocisternos skubėjo į Raudondvario plentą. Pranešta, kad dega medinis gyvenamasis namas. Jame gyvenusio vyro nebuvo. Namuose buvo likusi garbingo amžiaus jo anyta. Pas senolę užėjusi kaiminė pajuto dūmų kvapą. Išėjusios į lauką tik tada abi ir pamatė, kad rūksta jų namas. Sakau, bėgam greičiau, bėgam, sako Melandija, sakau, greičiau, sako, namas, jūsų namas dega iš čia. Nežinau, nuo elektros, nuo ko čia, neįsivaizduoju. Jūs nepalikot nei krosnės, nei kuo kūrenotės? Su elektra kūrenomis pečiukas, tai paliktas buvo elektrinis. Visas turtas jūsų? Jo. Čia iš vis nežinau, man kažkokia koronė. Čia ir praeitą mėnesį 21 dieną žmoną palaidojau, 11 motiną, dabar čia. Visiškai sudegė namo viduje buvę daiktai, išdegė stogas. Baimindamiesi, kad gali likti ugnies židinių, ugniagesiai žadėjo budėti per naktį. Ankstų rytą spaudžiant šaltukui Kaune savanorių prospekte, 28-erių vyro vairuojamas automobilis Ford Mondeo susidūrė su 21-erių jaunuolio vairuojamu Toyota Avensis. Į gydymo įstaigą apžiūrai pristatytas Ford Mondeo automobilį vairavęs vyras. Pirminiais duomenimis abu vairuotojai buvo blaivus. Muitininkų konfiskuotos cigaretės malomos ir kompostuojamos. Tokia dalia ištiko ir vakar sunaikintų 324 tūkstančių pakelių kontrabandinių cigarečių. Procedūrą stebėjo iš kelių institucijų atstovų sudaryta komisija.
Kontrabandinės prekės naikinamos tik tuo met, kai sprendimą priima teismas. Pernai buvo sunaikinta 4 246 000 pakelių kontrabandinių cigarečių, beveik 2 tonos narkotinių ir psichotropinių medžiagų, 15 000 litrų nelegalaus alkoholio. Cigaretės naikinamos, jas susmulkinant ir sumalant specialią techniką. Reikalui esant, tabako atlikos permalamos dar kartą. Vėliau ši masė sumaišoma su čia pat esančiu kompostu ir paliekama porai mėnesių pūti, kol virsta techniniu kompostu. Rūkalų naikinimo metu aplinka nėra teršiama. Savaitgalį Vilniuje stoties medikams teko konstatuoti 3 greičiausiai sušalusių žmonių mirtis. Dar 7 asmenys pristatyti į ligoninės, apšalę rankas ir kojas. Kauno ir Klaipėdos greitosios medicinos pagalbos medikams savaitgalį gelbėti šalčio aukų neteko. Tuo metu į Respublikinę Panevėžio ligoninę pristatyta apšalusi vidutinio amžiaus moteris, šiuo metu gydoma reanimacijoje. Hidrometeorologai informuoja, kad šis savaitgalis buvo šalčiausias šią žiemą. Žemiausia temperatūra naktį fiksuota Ukmergėje. Ten sekmadienio naktį šalo iki 24 laipsnių. Kauno kriminalistai ieško sukčiaus, galimai apgavusio 89 senolę. Į laidinį telefoną paskambinęs vyras prisistatė policijos komisaru ir teigė, jog atsimant pensiją, jai galimai buvo perduotos padirbtos kupiūros, kurias reikia patikrinti. Moteris iškart nepatikėjo gautų skambučių, apie tai papasakojo anūkui. Jo pagalba pareigūnai ir sulaikė pas nukentėjusiąją atsimti pinigų atėjusi vyrą. Manoma, kad šis 40-metis gali būti įvykdęs ir daugiau panašių nusikaltimų. Gyventojus turinčius informacijos prašoma skambinti duotaisiais telefonais arba trumpuoju 112. Dėkui, kad žiūrite į NIT. Žinias tęsia informacija apie orus. Visa Europa sukaustė iš Sibiro atslinkusi šalčio banga, neišimtis ir mūsų šalis. Šią nakt kai kur temperatūra gali vėl kristi iki 25 laipsnių šalčio. Išsamesnė informacija už kelių sekundžių. Jaukaus ir šilto vakaro su NIT kanalu. Šiąnakt pasnigs vakarų Lietuvoje, pajūryje kils trumpos spūgos, rytų vėjuje sustiprės iki 6-11, o pajūryje iki 17 metrų per sekundę. Temperatūra 18-23, pajūryje iki 17, vietomis iki 25 laipsnių šalčio. Dieną vietomis pustys, vėjas išliks smarkokas rytų krypties iki 8-13 metrų per sekundę, šals nuo 10 iki 15 laipsnių.